Pasaulyje yra daugybė įvairiausių lėktuvų tipų ir kiekvienam iš jų reikia piloto. Ar sunku pilotuoti lėktuvą? Tiesą pasakius, tai daug laiko, pastangų, motivacijos ir pasišventimo reikalaujantis darbas. Ar tavo draugai, kolegos, šeimos nariai ar pažįstami galėtų pilotuoti lėktuvą? Ko gero ne. Tai darbas itin gabiems žmonėms. O kaip tu ir visi kiti žmonės gali sužinoti, ar jie pakankamai gabus pilotuoti lėktuvą? Paklausykite trumpos istorijos, kuri leis suprasti, kaip yra atrenkami šiai specialybei tinkantis kandidatai. Jeigu manai, kad sprendimas tapti pilotu yra didelis darbas, tuomet labai klysti, nes tai tik ilgos kelionės pradžia. Naujausi Europos aviacijos saugumo agentūros reikalavimai nurodo du itin svarbius atrankos kriterijus – tai studento amžius studijų pradžioje bei reikalavimus atitinkantis studento sveikata. Bet ar to pakanka? Remiantis statistika, apie 75% visų aviacinių nelaimių įvyksta dėl žmogiškųjų klaidų. Daugiau negu 50% visų aviacinių įvykių įvyksta dėl piloto klaidos. Žmogus, sėdintis piloto kabinoje, turi didžiulę atsakomybę sėkmingai suvaldyti lėktuvą. Norėdamas būti tikras, jog piloto karjera yra būtent tau skirtas kelias, pirmiausia, svarbu suprasti, kad tik 10% tavo sėkmės priklauso nuo dalykų, kuriuos gali išmokti. Ir ne 90% priklauso nuo tavo įgimtų asmenybės, motivacijos ir prisitaikymo prie įvairių situacijų savybių. Nors iš pirmo žvilgsnio taip neatrodo, tačiau būtent asmeninės savybės yra didžiausia tinkamumo piloto profesijai pyrago dalis. Svarbiausia – būti sąžiningu su pačiu savimi. Pirmiausia, reikėtų atsakyti į kelius klausimus. Kokios yra mano stipriosios asmeninės savybės? Kokios yra mano silpnosios asmeninės savybės? Ar aš pasiruošęs tapti atsakingu pilotu? Kodėl aš noriu tapti pilotu? Ar galiu save įsivaizduoti dirbant ne piloto darbą? Ar aš esu pasiruošęs padaryti viską, kad tapčiau pilotu? Jeigu jau rimtai apsvarstei šios klausimus, o atsakymai į juos 100% užtikrino tavo norą tapti pilotu, tuomet pats laikas susipažinti su tavęs laukiančiu atrankos procesu. Atrankos proceso metu yra įvertinamas kandidato tinkamumas piloto profesijai, o atrankos procesą sudaro 5 žingsniai. Pirmasis žingsnis – profesinio tinkamumo testas. Po ilgų paieškų Baltic Aviation Academy rado puikų atrankų įrankį, aviacijos pasaulyje žinoma kaip Profile XT testą. Jis puikiai analizuoja žmogaus samprotavimą, informacijos suvokimą ir gebėjimą ją perduoti kitiems, o taip pat gebėjimą bendrauti bei daryti įžvalgas ar išvadas. Testas leidžia numatyti žmogaus elgseną skirtingose situacijose. Taip pat testas padeda suprasti žmogaus motyvacinius aspektus, renkantis piloto profesiją. Techniniai, finansiniai, o galbūt kūrybiniai interesai gali būti vieni iš pagrindinių motyvacijos veiksnių. Profile XT atrankos testas padeda atrankos komisijai tiksliai išrinkti kandidatus, turinčius didžiausią potencialą tapti pilotais. Testą galima atlikti mokymo įstaigoje arba internetu, prižiūrint vienam iš komisijos narių. Pabaigus testą, programa iš karto pateikia atsakymų analizę išreikšto procentais. Balas, kurio reikalauja būtent Baltic Aviation Academy, yra 75%. Tai pakankamas rezultatas, parodantis, jog kandidatas turi reikalingų savybių tapti sėkmingu pilotu. Antrasis žingsnis – anglų kalbos testas. Tai paprastas 50 klausimų anglų kalbos gramatikos testas. Prie kiekvieno klausimo pateikiami 4 galimi atsakymai, o kandidatas turi pasirinkti vieną teisingą variantą. Kaip ir pirmajame atrankos teste, anglų kalbos balas negali būti mažesnis negu 75%. Tai parodo, kad kandidatas neturėtų susidurti su dideliais sunkumais mokslo metu.
Jeigu kandidatas gauna mažesnį negu privalomą į balą, jis gali pasirinkti specialų aviacinės anglų kalbos kursą, išdėstomą prieš piloto studijų pradžią. Šis testas, kaip ir pirmasis atrankos žingsnis, gali būti vykdomas mokymo įstaigoje arba elektroniniu būdu, stebint komisijos nariui. Tačiau visi kiti testai yra griežtai vykdomi kandidatui atvykus į mokymo įstaigą. Trečiasis žingsnis – kompas testas. Tai visame pasaulyje žinomas ir pripažintas testas, analizuojantis žmogaus aplinkos suvokimą, koordinaciją, trumpalaikę atmintį, galimybės greitai skaičiuoti bei atlikti keletą veiksmų vienu metu. Praeinamasis balas, kaip ir kituose testuose, yra 75%, tik šio testo rezultatai yra pateikiami taškais, taigi minimalus taškų skaičius yra 24. Ketvirtasis žingsnis – medicininė sveikatos apžiūra. Priklausomai nuo mokymo įstaigos, kurią pasirinkote, toje šalyje ir turėtumėte atlikti medicininę apžiūrą. Prieš atvykstant medicininiai apžiūrai, būtina atsivežti narkologo ir psichiatro sveikatos pažymas. Taip pat paskutinių 5 metų medicininė ligos istorija. Dieną prieš apžiūrą patartina negerti ir nevalgyti jokių saldumynų. O apžiūros dieną nei valgyti, nei gerti. Tai labai svarbu. Penktas žingsnis – atrankos pokalbis. Kai visi testų rezultatai jau yra žinomi, kandidatas ir komisijos nariai susėda pokalbiui, kurio metu analizuoja testų rezultatus, aptaria visą testavimo procesą ir įvardina stipriasias ir silpnasias kandidato savybes. Abi pusės aptaria mokymo procesą bei nusprendžia, kokia mokymo programa yra tinkamiausia pagal pasiektus testų rezultatus. Kartais testų rezultatai būna neigiami, todėl būna labai sunku pranešti šią žinią svajojančiam tapti pilotu. Tačiau vien noro nepakanka, vis dėlto reikia atitikti keliamus reikalavimus. Taip, visi testai reikalauja laiko. Taip, reikės atsakingo planavimo. Taip, jie reikalauja investicijų. Tačiau juk tai tik smulkmena, kai tavo svajonė visai čia pat. Tiesa? Tikimės, kad šis trumpas filmukas padėjo suprasti, kokie yra pirmieji žingsniai norint tapti profesionaliu pilotu. Ačiū, kad žiūrėjote. Ir sėkmės siekiant savo svajonių.